Jai Ram Madhava Punjabi Hari. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare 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 Hare
Sveiki visi čia susirinkusieji. Labai labai džiugu, kad atėjot, mus aplankėt. Aš trumpai pristatysiu mūsų šios dienos svečią, nes tikrųjų yra ypatinga proga, netaip dažnai atvažiuoja tokie svečiai. Mokytas jisai pastoviai keliauja jau daug metų aplink pasaulį ir aplanko labai daug šalių, net du kartus per metus apkeliauja visą pasaulį ir visą laiką skaito paskaitas, o visą likusį laisvą laiką internetu atrašinėja klausimus. Tų, kuriem tie jam rašo klausimus, kam įdomus dvasinis gyvenimas, kyla įvairūs klausimai, vis laiką drąsiai galima mokytojų rašyti. Ir šitas mokymas, kurį moko mokytojas, jis yra labai senas, ir toks senas, kad jau niekas net nebeatsimena, kaip seniai jis atsirado, bet tai vedų raštai prašo, kad tūkstančiai metų atgal jau buvo žinomas tos pačios dvasinės tiesos, kurias iš kartos į kartą saugojo. Išminčiai, dvasiniai mokytojai ir perdoda iš kartos į kartą. Taip ir mūsų mokytojas yra tiesioginis Šilos Prabhupados mokinys, kuris meniškai mokėsi iš jo, gavo iš jo išventinimo ir dabar irgi perdavinėja tą patį žinojimą, taip pat duoda išventinimus į šitą mokslą ir moko. Dėl to jis yra vadinamas dvasiniu mokytoju. Tai kokia yra nauda mums iš to, nauda iš to yra begalinė. Nesakoma, kad dvasinės žinias neįmanoma kažkaip tai išskaityti iš knygų ar išfilosofuoti teoriškai. Dvasinės žinias jos perdodamos iš širdies į širdį, nes tai yra tam tikra nuotaika, tam tikras meilės jausmas ir jis yra užkrečiamas perdodant iš širdies į širdį. Ir kaip tas perdavimas vyksta? Tiesiog klausant ištempus ausis ir ta meilės ir džiaugsmo banga eina į mūsų širdį ir mes irgi pasijuntame laimingi ir mums irgi pradeda būti aiškios dvasinės žinios. Dėl to yra tokia nuostabi galimybė bendrauti mums dabar su tokia pažengusia dvasiška asmenybė, paklausyti ir įsikvėpti, pasikrauti savo dvasinės batareikas. Todėl mes dabar šiltais plojimais pasveikinkime mūsų mokytę. Ačiū labai. So today we're reading from Srimad Bhagavad Gita, chapter number 18, text number 57. Ir šiandieną paskaitysime paskutinį Srimad Bhagavad Gita skyrių, 18:57 tekstą. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Chetasa sarvakarmani mayi sanyasya matparaha buddhi yogam upashritya machchitastatatam bhava. Translation and purport by His Divine Grace, Srila Prabhupada. These are the words of Lord Sri Krishna, the Supreme Personality of Godhead. In all activities, just depend upon me and work always under my protection. In such devotional service, be fully conscious of me. Purport. When one acts in Krishna consciousness, he does not act as the master of the world. Just like a servant, one should act fully under the direction of the Supreme Lord. A servant has no individual independence. He acts only in the order of the Master. A servant acting on behalf of the Supreme Master is unaffected by profit and loss. He simply discharges his duty faithfully in terms of the order of the Lord. Now, one may argue that Arjuna was acting under the personal direction of Krishna. But when Krishna is not present, how should one act? If one acts according to the direction of Krishna in this book, as well as under the guidance of the representative of Krishna, then the result will be the same. The Sanskrit word matpadaha is very important in this verse. It indicates that one has no goal in life save and except acting in Krishna consciousness just to satisfy Krishna. And while working in that way, one should think of Krishna only. I have been appointed to discharge this particular duty by Krishna.
while acting in such a way, one naturally has to think of Krishna. This is perfect Krishna consciousness. One should, however, know that after doing something whimsically, he should not offer the result of the Supreme Lord. That sort of duty is not in the devotional service or of Krishna consciousness. One should act according to the order of Krishna. This is a very important point. That order of Krishna comes through disciplic succession from the bona fide spiritual master. Therefore, the spiritual master's order should be taken as the prime duty of life. If one gets a bona fide spiritual master and acts according to his direction, then one's perfection of life in Krishna consciousness is guaranteed. Mes skaitome tekstą, kuriame pats viešpas, arba dar žinomas Krišnos vardu, kalba Arjunai. Kad ir ką darytum, pasikliauk manimi ir mano globa. Taip su pasiaukojimu tarnaudamas į mane nukreip visas savo mintis. Šilas Prabhupados komentaras. Vengiantis su Krišnos sąmonė nesielgia taip, tarsi jis būtų pasaulio šeimininkas. Jis elgiasi kaip tarnas, vadovaujamas aukščiausiojo viešpatės nurodymais. Tarnas nesielgia kaip panorėjęs, jis daro tai, ko prašo šeimininkas. Tarnas besidarbuojantis aukščiausiojo šeimininko labui, abejingas ir laimėjimui, ir netikčiai. Tiesiog vykdo savo pareigas, būdamas ištikimų viešpatės įsakymui. Gali kilti klausimas, ar Arjunai vadovavo pas Krišną, o ką daryti, kai Krišnos nėra šalia? Jeigu elgsimės taip, kaip šioje knygoje moko Krišna, ir vykdysime Krišnos atstovo nurodymus, tuomet irgi pasieksime tuos pačius rezultatus. Šiame posme labai svarbus sanskrito žodis matpara. Jis pažymi, kad nėra kito gyvenimo tikslo, kaip veikti su Krišnos sąmonė, siekiant patenkinti Krišną. Tai veikiant, reikia galvoti apie Krišną. Šią konkrečią pareigą man patikėjo pats Krišna. Taip mes savaime galvosime apie Krišną ir pasieksime Krišnos sąmonės tobulumą. Tačiau vertėtų įsidėmėti, kad tuo atveju, kaip pataikaujama savo užgaidoms, su veiklos rezultatų saukoti aukščiausiam viešpačiui nedėra. Tokie veiksmai nėra Krišnai skirta pasiaukojimo tarnystė. Reikia vadovautis Krišnos įsakymu, tai labai svarbu. Krišnos nurodymus gaunama per mokinių, seka iš bona fide dvasinio mokytojo. Todėl dvasinio mokytojo paliepimą reikia laikyti svarbiausią gyvenimo priedermę. Jeigu žmogus randa bona fide dvasinį mokytoją ir veikia taip, kaip jis nurodo, jis tikrai įsisąmonins Krišną ir pasieks gyvenimo tobulumą. So in this verse, Krishna is explaining how important it is to work in devotional service. Taigi šiame posme Krišna paaiškina, kaip svarbu mums veikti atsidėjimo tarnystės nuotaikoje. Prabhupada clearly makes the distinction between doing something whimsically and offering the result to Krishna, or acting on the order of Krishna and offering that to Krishna. Šila Prabhupada daro labai aiškų skirtumą tarp to, kai mes veikiam savo nuožiūrą ir kada mes veikiam nurodyti aukščiausio Dievo asmens Krišnos. So what are we speaking about here? Some of you are new and may not understand anything of what we're saying. Galbūt čia yra svečių, kur nesupranta nieko, apie ką mes čia kalbam. The whole point is there is God. Visa esmė yra ta, kad Dievas egzistuoja. God exists. Dievas egzistuoja. God is not a myth. Ir tai nėra mitas. How do we know that God exists? Iš kur žinoti, kad jis yra? Well, we have to understand what is the meaning of God. Turime suprasti, ką ta žodis Dievas reiškia. God means the source of all existence. Dievas yra viso ko šaltinis. The scientists nowadays tell us there is no God. Mokslininkai mums pasakoja, kad Dievo nėra. They tell us that everything comes out of nothing. Jie sako, kad viskas atsiranda iš nieko. And they tell us that this is science. Ir dar tai vadina mokslu. Science has discovered that everything comes out of nothing. Mokslas atrado, kad viskas atsirado iš nieko. But actually there is no such scientific evidence. Bet tokių mokslinių įrodymų nėra. It is simply a dogma. Dėl to tai yra tik dogma. The fact is that nothing comes out of nothing. Faktas yra tas, kad niekas neteina iš nieko. Has any scientist ever observed something coming out of nothing? Ar nors vienas mokslininkas matė, kaip iš nieko kažkas atsirado? It's never been observed. Niekada to nebuvo. There's no scientific experiment you can prove that it's something out of nothing. It's never happened before. Ir niekada toks nebuvo mokslinis eksperimentas atliktas, kurio metu tai būtų įrodyta. The fact is that things always come from things. Faktas, kad kažkas atsiranda iš kažko.
This book stand came from a tree. Šitas staliukas knygai atsirado iš medžio. Which came from a seed. Kuris išaugo iš sėklos. Which came from another tree. O ta sėkla iš kito medžio which atsirado. Came from a seed. Kuris irgi išaugo iš sėklos. Which came from another tree. Kuri irgi atėjo iš kito medžio. Anything you may analyze it has a chain of causality going back. The cause of the cause of the cause of the cause. Viską, ką benalizuotume, viskas turi priežastį, dėl ko tai atsirado. You can trace any line of causality back far enough and you'll finally come to the cause of all causes. Ir jeigu eisite iki pat galo, kol surasite priežasčių priežastį. There's one original cause for everything that exists. Jūs rasite vieną vienintelį priežastį viso ko, kas egzistuoja. In Sanskrit language it is called sarvakara karanam. Sanskrito kalba tai va taip sakoma. The cause of all causes. Priežasčių priežastis. So that is God. Tai yra Dievas. God means the cause of all causes. Reiškiasi visų priežasčių priežastis. So since nothing can come out of nothing, therefore there must be an original cause of all causes. Kadangi nieks negali atsirasti iš nieko, nes iš kažko tai turėjo atsirasti. This is a scientific conclusion. Tai tokia yra moksliška išvada. It's not blind faith. Tai nėra aklas tikėjimas. It be scientifically demonstrated that there must be a cause of all causes. Ir moksliškai galima įrodyti, kad viskas atsiranda iš kažko. So then what is the nature of that original cause of all causes? Kyla klausimas, tai kokia prigimtis, kas ta pirminė priežastis, kaip jinai atrodo? That cause of all causes is the source of existence itself. Nes šita pirminė priežastis arba Dievas yra visos egzistencijos šaltinis. Just like a gold mine produces gold. Lygiai kaip aukso, iš aukso kasyklos galim gauti aukso. That cause of our causes is an existential mine from which everything has been come. Lygiai taip pat šitas visos egzistencijos šaltinis irgi yra kaip tokia kasykla, iš kurios viskas atsiranda. So how to understand the nature of that existential mind. Ir kaip mums sužinoti, kokia prigimtis tos egzistencinės kasyklos? It's not difficult. Visiškai nesudėtinga. You analyze what has come from that existential mind. Reikia tiesiog analizuoti tai, kas ateina iš tos priežasties. Just as you can analyze a gold nugget. Lygiai taip pat kaip auksą gali tyrinėti. And understand that the gold mine must contain the same thing within it. Stebėdami aukso, jūs galite padaryti išvadą, kad aukso kasykloje taip pat turi būti aukso, jeigu tai atėjo. Gold from a goldless gold mine. Nes neišgautume aukso iš kasyklos, jeigu toje kasykloje to aukso nebūtų. You cannot get persons from an impersonal existential mind. Lygiai taip pat asmenybės negali atsirasti iš šaltinio, kuris nėra asmenybė. Is anybody here not a person? Ar kažkas iš jūsų yra nesmenybė? Raise your hand if you're not a person. Pakelkit savo ranką, jeigu jūs nesate asmenybė. We have any non-persons here? Ar čia yra kas nors, kas yra nesmuo? No, we are all persons. Ne, mes visi asmenys. And if you raise your hand and say I'm not a person. Ir jeigu jūs pakeltumėt ranką ir teiktumėt aš nesu asmuo. You're simply lying, that's all. Jūs meluotumėt. Because every one of us here is a person. Nes mes visi asmenybės esam. We are all emanations from that original existential mind. Ir mes visi atsiradę iš tos pirminio šaltinio egzistencijos. Therefore that original existential mind must scientifically therefore possess personality. Todėl moksliškai sakydami mes galime teikti, kad visos visatos šaltinis irgi turi būti asmuo. So if it has personality, is it an it? Taigi jeigu jis turi asmenybę, tai yra asmuo. No, it's not really an it. Anything that has personality is not an it. Visi, kas turi asmenybę, yra gyva. It's a person. Asmuo. So now we have understood scientifically, logically. Taigi logiškai galim suprasti. There is a person who is the source of all existence. Kad egzistuoja tokia asmenybė, kuris yra viso ko šaltinis. And since we are all emanations from him, we have a relationship with him. Ir kadangi mes iš jo išėjom, reiškia turime santykių su juo. He is the complete whole and we are the parts. Jis yra visuma, o mes tos visumos dalis. So then what is our relationship? Ir kokie mūsų santykiai? You can analyze your own body and understand this. Galima savo kūną analizuoti, kad tai suprast. There is a universal principle. Yra toks universalus principas. The part is always meant to serve the whole. Kad dalis visą laiką tarnauja visumai. This is scientifically verifiable. Tai taip pat moksliškai patvirtinama. Whether you take a flashlight, ar mes priimtume žiebtuvėlį? The button is every part of the flashlight serves the complete unit of the flashlight. Tiek mygtukas,
tiek visos kitos dalys tarnauja visai visumai. Lygiai taip pat mano kiekvieno kūno dalis tarnauja visam kūnui kaip visumai. Kadangi mes esame viso ko dalis, kadangi dalis esame, mes turėtume tarnauti tai visumai. If a part of your body is not serving the complete whole body, jeigu jūsų kažkuri kūno dalis netarnauja visam kūnui, you go to the doctor, einat pas gydytoją, and get it fixed, you see. Ir gydytojas pataiso tą kūno dalį. The natural healthy position for each part of the body is to serve the complete whole unit of the body. Nes kiekvieno kūno dalies sveika padėtis yra tarnauti visam kūnui. So we being parts of that supreme person. Taigi mes esame tos visumos dalis. If we're in a healthy state, we serve him. Ir jeigu mes esame sveiki, mes tai visumai tarnaujam. And if you don't serve him, you need to get fixed. You're in a broken, unhealthy state. Ir jeigu netarnaujam, vadinasi, mes esam sergantis, sugedę. So at the present moment, the entire planet is in complete chaos. Ir dabar visa mūsų planeta yra chaose. Because people are not serving that supreme person. Nes žmonės netarnauja aukščiausiai asmenybei. So this Krishna consciousness movement. Taigi Krishna sąmonės judėjimas. Of which this center is a part. This center is a part of an international movement called the Hare Krishna movement. Šitas centras yra dalis ISKCONo judėjimo. We are an educational institution. Mes esame išsilavinimo įstaiga. We are training people how they can become once again reunited with the complete whole supreme person. Ir mes mokame žmones kaip vėl atkurti ryšį su aukščiausia asmenybe. How everyone can be in their natural healthy state of serving that supreme person. Kaip kiekvienam grįžti savo sveiką būseną ir tarnauti aukščiausiai asmenybei. The beauty of this thing is you don't have to guess how to serve the supreme person. Ir grožis yra tame, kad mums nereikia spėlioti, kaip čia dabar pasitarnauti aukščiausiai asmenybei. That supreme person very kindly appeared on the earth 5,000 years ago. Prieš 5,000 metų aukščiausias Dievas Mo labai maloningai buvo apsireiškę žemėje. And spoke this amazing teaching. Ir išsakė šios nuostabius mokymus. Called the Bhagavad Gita. Kurie vadinami Bhagavad Gita. To teach us exactly what we have to do to serve him properly. Kad pamokintų mus, kaip konkrečiai mes galime jam tarnauti. It's like when you buy a piece of equipment. Panašiai kaip pirkdami kažkokią įrangą. You get an owner's manual that tells you how to properly utilize. Jūs gaunate kartu ir instrukciją, kuri moko, kaip tinkamai naudoti įrangą. So the manufacturer gives an owner's manual. Taigi gamintojai duoda instrukciją. It's like I have a Honda automobile, you see. Kaip aš turiu Honda automobilį. So the Honda company has given me an owner's manual along with my Honda automobile. Kartu su automobiliu aš gavau ir instrukciją. So I can know how to properly utilize the Honda automobile. Kad žinočiau, kaip tinkamai naudoti ją. So similarly, that person, that supreme person who has manufactured you out of himself. Tai ta aukščiausia asmenybė, kuri pagamino jūs iš savęs. Has given along with your existence an owner's manual. Kartu jums davė ir instrukciją. The Bhagavad Gita. Tai yra Bhagavad Gita. So you can know how to properly utilize your life in such a way to have a perfectly happy, blissful life. Kad jūs žinotume, kaip jums naudoti savo kūną, kad būtumėt visiškai laimingi. Now just imagine if you were to give an automobile to a tribe of aborigines in the Australian outback. Įsivaizduokime, kad duodame automobilį aborigenams Australijos. Who had no idea what an automobile was. Kurie neturi žalio supratimo, kas tas automobilis. And you say, here's the keys, enjoy your car. Ir sakom, štai rakteliai, džiaukis. They wouldn't know what to do with it. Neturėtų supratimo, ką dabar daryti. They wouldn't know how to put fuel in it. Nei kur kurą pilti. They wouldn't know how to start the engine. Nei kaip užvesti. They would just maybe live in it. Jie gal gyventų jame. The chief of the tribe might live in it and sleep in it, and that'd be about it. Pabandytų miegot gal tam automobilį. So in the same way, if you don't have the owner's manual, lygiai taip pat, jeigu mes neturime instrukcijos, you don't know how to utilize your life properly, kaip gyventi tinkamai, your life will be a mess. Tai gyvenimas bus kvailystė. So I want you to think for a minute and analyze your own life. Noriu, kad paanalizuotumėt savo gyvenimą. Is it perfect? Ar jis tobulas? Or is it a mess? Ar yra betvarkė jame? I think most of us would have to admit my life is a mess.
Turbūt dauguma iš mūsų turėtų pripažinti, mano gyvenime pakankamai daug betvarkės. I got so many difficulties. Tiek daug sunkumų patiriu. I've got this anxiety and that anxiety, so many anxiety. Čia turiu problemų, čia turiu problemų, tiek daug problemų. It's simply because you haven't read the owner's manual, that's all. Čia priežastis yra viena, dėl to, kad neskaitėm instrukcijos. All you have to do is study the owner's manual and follow the instructions in the owner's manual. Viskas, ką reikia padaryti, tiesiog paskaityti instrukciją ir pagal ją gyventi. And then it becomes perfect. Ir viskas susitvarko. Becomes an amazing, beautiful wonderland. Gyvenimas tampa kaip šventė. You feel so much bliss, you can't believe that one could be so happy in this world. Jūs tampate tokie laimingi, kad jūs net negalit patikėti, kad įmanoma tokia laimė. You feel so much happiness within your heart. Jūsų širdyje tiek daug laimės yra. And you see all around you a world where everybody is completely miserable 95% of the time. Bet jūs pradedat matyti, kad aplinkui visi liūdi dažniausiai. So what do you do then? Well, you dedicate your life for giving, spreading the good word about the owner's manual. Tai kas belieka, tai belieka tiesiog paskirti savo gyvenimą, kad skleisti žinias, kaip naudoti tą instrukciją gyvenimą. If you're well fed, jeigu jūs esat sotus, your neighbor is starving to death, o kaimynai badauja iki mirties, you'll invite him over for dinner. Tai jūs pakviesit juos pavalgyt. So in this Krishna consciousness movement, tai šis Krishna sąmonės judėjimas. We've been blessed with the knowledge of how to achieve unlimited happiness and live in that state at every minute. Mes tokie sėkmingi, kad gavom šitas žinias, kaip laimingai gyventi. And we don't want you to be miserable ever again. Ir nenorime, kad kiti būtų irgi liūdni. That's why we invited you to come here. Todėl kviečiam čia visus ateit. To hear our philosophy. Išgirsti šią filosofiją. To chant the Hare Krishna mantra. Padainuot su mumim Hare Krishna. And to enjoy wonderful spiritual food. Ir paragauti nuostabaus dvasinio maisto. Because these things will heal you. Nes tai jūs pagydys. They will bring you back to your original natural state of consciousness. Ir sugrąžins jums pirminę sąmonės būseną. Here in the we are followers of this great spiritual master who is seated here today. Mes sekam šiuo didžiu dvasiniu mokytoju, kurį matom čia gale. His name is His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Sri Dandi Goswami Maharaj Prabhupada. Jo dieviška malonybė A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. You can call him Srila Prabhupada for short. Galite trumpiau jį vadinti Srila Prabhupada. He is the greatest spiritual master in the history of the universe. Tai didžiausias dvasinis mokytojas visoje visatos istorijoje. Because he has come to the western world to give us this knowledge of the Bhagavad Gita. Nes jis atkeliavo čia į vakarus ir davė mums šitą Bhagavad Gita žinią. So that we can all become unlimitedly happy. Kad mes išmoktume gyventi laimingai. Supremely blissful. Visiškai palaimingai. So today we read one verse from the Bhagavad Gita along with Srila Prabhupada's purport or explanation of the meaning of that verse. Ir šiandieną, kaip ir kiekvieną sekmadienį, mes perskaitėm vieną posmą kartu su Šrilos Prabhupados komentaru. Srila Prabhupada has emphasized how the order of, now by the way, that supreme person has a name. Beje, aukščiausias asmuo turi vardą. Have you ever met a person that doesn't have a name? Negi sutikom kokį nors asmenį, kuris neturi vardo. Everybody has a name. Visi vardą turi. Now the word God isn't his name. Dievas tai nėra vardas. It's his position. Tai yra tik tai padėtis. It's like you may go to work at some company. Kaip, pavyzdžiui, galite dirbti kokią nors įmonę. And there's the president. Ir ten bus prezidentas. Or you have a president in this country too, don't you? President? Arba šalies prezidentas gali būti. You have a president of Lithuania. Yra Lietuvos prezidentas. And does that president have a name or is it just the president? Tai prezidentas turi vardą ar tiesiog jo toks vardas prezidentas? President is the position. Prezidentas yra tik tai padėtis. And there's a person in that position. Bet yra konkreti asmenybė užimanti tą padėtį. So God is actually a position. Taigi Dievas yra padėtis. God is that original person who is the cause of our causes. Dievas tai yra pirminė viso ko priežastis. So that person has a name. Bet asmenybė turi vardą. Actually, that person has many names. Iš tikrųjų daug vardų turi. My father had many names. Mano tėtis irgi turėjo ne vieną vardą. I called him dad. Aš jį vadinau tėčiu. My mother called him honey. Mano mama jį vadino medučiu. His boss called him Lauren. O bosas jį vadino Lorenu. His old college friends called him Foggy. O draugai jį vadino Fogiu. He had many different names, my dad. Taigi, mano tėtis daug vardų turėjo. According to different relationships, there was different names for him. Atitinkamai pagal santykius žmonės skirtingai kreipdavosi. So my dad can have five or six different names. Jeigu mano tėtis jau gali turėti penkis šešis vardus. Do you think God would only have one name? Galvojat, kad Dievas tik vieną turi?
Is my dear old dad greater than God? Negi mano tėtis yra didesnis už Dievą? Of course not. Ne. So if my father can have five, at least five different names. Taigi mano tėtis turėjo bent penkis vardus. And how many names God will have? Tai kiek Dievas jų turi? Actually, God has unlimited names. Iš tikrųjų turi Dievas neriboto kiekį vardų. Because God is unlimited. Nes pats Dievas yra neribotas. Therefore, he has unlimited names. Todėl ir turi neriboto kiekį vardų. So how do you handle all these unlimited names? Ir ką dabar daryti su tiek daug vardų? Every name of God describes a different attractive aspect of God. Kiekvienas Dievo vardas apibūdina kažkokią tai patrauklią Dievo savybę. Just imagine a diamond with an infinite number of facets. Įsivaizduokite, kad deimantas turėtų neribotą kiekį briaunų. And each facet is described with a different name. Ir kiekviena briauna būtų apibūdinta skirtingu vardu. So that is God. Tai yra Dievas. He has unlimited qualities. Turi neribotą kiekį savybių. He has unlimited activities. Atlieka neribotus kiekius veiklų. He's unlimited in an unlimited number of ways. Ir jisai neribotas jokiais būdais. So each one of those qualities, activities, etc. has a specific name. Taigi kiekviena veikla ir jo savybė turi specifinį vardą. Just like he's sometimes called Govinda. Pavyzdžiui, kartais jis yra vadinamas Govinda. Because he gives pleasure to the cows. Nes jisai suteikia džiaugsmo karvėm. The cows love him. Karvėm jisai patinka. When Krishna comes, he's also called Krishna. Taip pat jisai vadinamas Krishna. The name came out. Išgirdot šį vardą. I couldn't keep it secret. Negaliu laikyti jo daugiau paslaptyje. And Krishna, he's also called Krishna. Taip pat jisai vadinamas Krishna. He's called Rishikesha, the master of the senses. Taip pat jisai vadinamas Rishikesha, tas, kuris kontroliuoja juslis. He's called Bhagavan, the one who is full of all opulences. Jis taip pat vadinamas Bhagavanu, tas, kuris yra visiškai bagotas. He's called Shamasundra, the one who has a beautiful blackish form. Taip pat jisai vadinamas Shamasundra, nes jis yra tamsus. So he has unlimited names. Taigi jis turi neribotą kiekį vardų. But there is one name. Bet yra vienas vardas. Which includes all the other names within it. Kuris savyje turi visus vardus. That name is Krishna. Tai yra Krishna. So if you can just say Krishna. Taigi jeigu jūs ištarėte Krishna. You have just connected with that supreme person. Jūs iš karto įeinate į kontaktą su šia asmenybe. Now everybody say that. Krishna. Say it again. Krishna. Say it again. Krishna. You have just connected with the supreme person, the source of all existence. Sveikinu jūs, ką tik įėjote į kontaktą su aukščiausia asmenybe, viso ko šaltiniu. You may say, well, how's that possible? Jūs galite sakyti, kaip čia taip gali būti? Well, I can tell you that you and your name are different. Galiu garantuoti, kad jūs ir jūsų vardas yra du skirtingi dalykai. You and your name are different. Jūs nuo savo vardo skiriatės. Heidelberg. Kaip čia yra Kristofas iš Heidelbergo? Now Christopher and the name Christopher, if I say Christopher, he may be present, he may not be present. Ir jeigu turiu jo vardą, tai jis gali teiti, gali neteiti. Tai yra du skirtingi dalykai. Christopher is present here today. Taip jau pasisekė, kad jis yra pas mus šiandien. But when we talk about God or the supreme person. Bet kai mes kalbame apie Dievą, aukščiausią asmenį. Because he's the source of all potency. Kadangi jis viso ko šaltinis. There's unlimited power in everything related with him. Viskas, kas su juo susiję, turi labai daug galios. So when Christopher goes back to Heidelberg, if I say Christopher, that doesn't make him present here. Kai Kristofas išvažiuos namo į Vokietiją ir aš tarsiu Kristofas, jo čia nebus. But God is different. Bet Dievas skiriasi. If I say Krishna. Kai aš sakau Krishna. Because of his transcendental powers and potency. Dėl Dievo ypatingų galių. He is fully present here when I vibrate his name. Jisai pilnai apsireiškia savo varde, kurį aš ištariu. So the beauty of this is. Taigi to grožis yra. That you can directly contact God right now. Kad jūs galite tiesiogiai bendrauti su Dievu dabar. Let's say it one more time. Dar kartą pasakykim visi kartu. Krishna. You have just come in direct contact with God himself. Jūs ką tik susilietėte su Dievu. Just as good as meeting him face to face. Tai yra tas pats, kas sutikti jį veidas į veidą. So, then what is the great benefit of coming in contact with God? Ir kokia iš to nauda? Just like somebody, just consider the example of a urinal. A place where you pass urine. Įsivaizduokime pavyzdį tualeto. It's dirty, filthy, nasty. Ten nešvaru ir smirda.
But if the sun shines on a urinal long enough. Bet jeigu saulė apšviečia tą vietą, kuri nešvari. Without any soap or any water, just by the power of the sun. Be vandens, be muilo, tiesiog saulė šviečia į nešvarią vietą. Completely clean. Ta vieta, kur yra prišlapinta, tampa visiškai totally švari. Visiškai dezinfekuota. Just by the power of the sun. Tiesiog saulės dėka. So in the same way the name Krishna is more powerful than the sun. Lygiai taip pat Krishnos vardas yra galingesnis už saulę. It has great power to heal you. Jisai turi didžiulę galę, kad jūs gydyti. It has great power to disinfect you of all the contamination of material existence. Kad dezinfekuot visą jūsų vidinę nešvarą. So just as that urinal gets purified by the brilliant sunshine. Lygiai taip pat kaip šlapimą dezinfekuoja saulė. You get purified by the beautiful power of Krishna, Krishna, Krishna. Jūs taip pat, tardami Krishnos vardą, apsivalote jo nesuvokimų galių dėka. So it takes time. Taigi prireikia laiko. It's not that 5 minutes of sunshine will totally disinfect the urinal. Nėra, kad per 5 minutės saulė išgarins visą šlapimą. It takes some time. Prireikia laiko tam. But over a course of time that sunshine will completely disinfect the urinal. Bet faktas, kad per laiką saulė pilnai dezinfikuos šią nešvarią vietą. So if you will on a regular daily basis chant Krishna's name. Jeigu jūs reguliariai kasdieną tarsite Krishnos vardą. You become a completely pure saint in due course of time. Laiko eigoje garantuotai tapsite šventuoju. And Krishna has given a special mantra. Ir Krishna duoda šią specialią mantrą. A combination of transcendental words. Tai transcendentinė kombinacija dvasinių vardų. Chanting his name even more powerful. Kuri kartojant suteikia mums didžiulę galę. I've just introduced a word mantra. Aš jau ką tik paminėjau žodį mantra. Mantra is a Sanskrit word. Tai sanskrito žodis. Sanskrit words have deep, deep meaning within them. O sanskrito žodžiai savyje turi labai gilią prasmę. Mantra. Mantra. Ma means mind. Ma reiškia protas. Tra means deliver. O tra reiškia išvaduoja. So mantra is a sound vibration which delivers your mind. Taigi mantra tai yra garso vibracija, kuri išvaduoja jūsų protą. So the more you vibrate it, the more you become delivered. Ir kuo daugiau jūs kartojat mantra, tuo daugiau jūs išsivaduojate. There's many mantras. Mantrų yra labai daug. You can say the name Christ, that's a mantra. Pavyzdžiui, galit Kristaus vardą kartoti, tai yra mantra. Allah, that's a mantra. Galit Allaho vardą kartoti. You can say Buddha, that's a mantra. Budos vardą galit kartoti. You can say Om, that's a mantra. Galit sakyti Om. There's many different mantras to purify your consciousness. Daug mantrų yra, kurios valo mūsų sąmonę. But there is one mantra. Yra viena mantra. Which stands far, far above all the other mantras. Kuri pranoksta visas kitas. It's called Maha Mantra. Dėl to jį vadinama Maha Mantra. Which means the greatest of all mantras. Tai vadinama didžioji mantra. Maha Mantra. And that Maha Mantra goes like this. Ir tai skamba taip. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So if you will chant this Maha Mantra every day. Jeigu kasdien kartosite šią mantrą. You become completely healed. Jūs visiškai pasveiksit. You become completely free from all fear. Jums nebeliks baimė širdyje. You become completely free from all anxieties. Ir jokių problemų. You become free from all greed. Jūs nebeturėsite gobšumo, geismo, from anger, pykčio, from madness, beprotybės, illusion, iliuzijų, envy, pavydo. All the bad qualities that pollute people's minds will become completely cleansed from all of these bad qualities. Visos blogosios savybės, kurios nuodija žmonių protus, išnyks iš jūsų širdies. And you will become a living saint on this planet. Ir jūs tapsite gyvuoju šventuoju. Full of love for all living entities. Pilnu meilės visoms gyvoms būtybėms. So please, if you will chant Hare Krishna every day. Todėl prašau, kartokite Hare Krishna kasdien. You become one of the great spiritual leaders of this planet automatically. Ir automatiškai tapsite dvasiniu lyderiu. Just by awakening the dormant love of God within your heart. Tiesiog pažadintami miegančią meilę Dievui jūsų širdyje. You become one of the powerful spiritual leaders on this planet. Jūs tampate dvasiniu lyderiu planetos. So please chant. Todėl prašau, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. And your life will be absolutely sublime. Ir gyvenimas taps laimingu.
palaimingi. Ir jūs netgi prisidėsite prie pasaulio istorijos. This Hare Krishna movement was introduced 500 years ago by Sri Chaitanya Mahaprabhu in India. Šį Hare Krishna judėjimą Sri Chaitanya Mahaprabhu pradėjo prieš 500 metų Indijoje. And in 1965 it was brought outside of India by this great spiritual master Srila Prabhupada. Ir tik 65 metais didis mokytojas Srila Prabhupada atvežė šias žinias į vakarus. And now by the divine potency of Srila Prabhupada. Ir Prabhupados dvasinės jėgos dėka. This spiritual revolution is spread all over the world. Visame pasaulyje mes turime šią dvasinę revoliuciją. It has even come to a country called Lithuania. Ir šios žinios atėjo net į Lietuvą. Where it's taking off like a rocket. Ir čia kaip raketa skinasi kelią į žmonių širdis. Join this Hare Krishna movement. Taigi, teikite į šitą Hare Krishna judėjimą. Dedicate your life for making this movement the leading institution in the whole world. Ir padėkite šiam judėjimui tapti lyderiaujančia institucija pasaulyje. And you'll have the most glorious ecstatic life you could ever imagine. Ir jūsų gyvenimas bus šlovingas. So I thank you much for hearing my lecture. Taigi labai ačiū, kad klausėt mano paskaitos. Now I can ask you any questions. Dabar laikas klausimams ir atsakymams. I have to ask you a question. How much time do we have? We have a lot of time. 10 hours or? 10 hours? 10 valandų dar turim. How about, actually, the original question and answer session of the Bhagavatam went on for 7 days. Bhagavatam paskaita kartą vyko 7 paras. So, but we have some meeting this afternoon we have to attend, so. Bet kadangi mes turim šiandien vakare susirinkimą, tai šiek tiek trumpiau. So, here's a question. Aš norėjau paklausti, kai kurie žmonės klausia, kodėl tu tiesiog negali eiti į bažnyčią, kodėl tu eini į šventyklą, ko čia ypatinga, tai noriu, kad atsakytų mokyti. Some people asking me, so why you not just going to the church? Why you going to the Hare Krishna temple? Maybe you can comment. Why do you go to the Hare Krishna instead of the church? Yes. His mother is asking. This is a church. Tai ir yra bažnyčia. Everyone goes to the church of their choice, don't they? Juk kiekvienas eina į bažnyčią pagal savo pasirinkimą, taip? So you go, some people go to the Lutherans, some people go to the Baptists, some people go to the Methodists. I go to the Hare Krishna. What's the big deal? Kažkas eina pas Liuteronus, kažkas pas Baptistus, aš einu pas Hare Krishna. Ask your mother, do I have freedom of religion? Paklaus mamos, ar turiu religijos laisvę. Can I go to the church of my choice? Am I free to do that or not? Ar turiu laisvę rinkti savo bažnyčią, ar ne? And she said, yes, my dear son, you have freedom of religion. Be abejo, brangus sūnau, tu turi tokią laisvę. Well, because I become more God-conscious there than I do at the Christian church. Taigi, aš jaučiu, kad daugiau tampu Dievo sąmoningą šitoj šventyku, dėl to jai einu. Actually, the Hare Krishnas are Christians. Nes Hare Krishnas yra krikščionis. I go there because they are the best Christians. Ir aš einu iš tą šventyklą, nes jie patys geriausiai krikščionis. They are following Jesus better than the other Christians are following. Dar geriau Kristum seka nei kiti. That's why I go, because they're the best Christians. Todėl čia einu, kad čia geriausiai krikščionis. You should come also. Ir tu ateik. Come with me, I'll take you, you'll love it. Tau patiks. Huh? Where is she? I don't want to tell you that. She here? Yes. Mother is here? Ar mama tavo čia? She here? Let's see her. Oh, thank you so much for coming. I'm so happy. Ačiū, kad atėjot. Give this garland here. Paduokit šitą girlandą mamai. Also, can you give some arguments how to be Christian? And actually, I am a Christian. Aš esu krikščionis. Jesus inspired me to join this movement. Kristus mane įkvėpė ateiti į šitą judėjimą. Because I was studying the Bible thinking, how can I be a perfect Christian? Nes aš studijuodamas Bibliją ieškau, kaip tapti tobulu krikščioniu. The same mood of Jesus, you see. Toj pačioj nuotaikoj kaip Jėzus. Jesus says, Father, not my will, but thy will be done. Jėzus moko, Tėve, tebūnie tavo valia, o ne mano valia. So I was thinking, I was raised as a Christian. Aš buvau užaugintas kaip krikščionis. Presbyterian church. So I was thinking, how can I be a absolutely perfect in spiritual life like Jesus. Ir norėjau būti tobulu dvasiniam gyvenime kaip Jėzus. So I went to so many different meetings and different organizations. Ir aš keliaudavau po skirtingas organizacijas. I went to the what were they called, the Pentecostals, yeah. Nuėjau pas tokius I went to a Pentecostal service. Į tokią bažnyčią nuėjau specifinę, vardo negaliu ištart. And they like got on the floor and they, you know, they did all these things.
They get on the floor and roller men on the floor and all kinds of things in their service. Ir jie per savo tarnystę grūna ant žemės ir voliojasi. I checked out the Pentecostals, I went here and there and I tried so many things. Tai aš visokias skirtingas bažnyčias išbandžiau. But I found the teachings here with the purest most the teachings of Krishna consciousness movement are the purest most high level philosophical understanding I'd ever heard anywhere. Bet Hare Krishna judėjime aš radau pačius man labiausiai tinkančius ir tyriausius paaiškinimus apie dvasinį gyvenimą. My Christian minister couldn't present the philosophy of God as well as the Hare Krishnas could. Mano kunigas man nesugebėjo paaiškinti Dievo filosofijos taip gerai, kaip Hare Krishna paaiškino. But I still love the Christian church. I mean, I love the Christian church. It's Bet aš toliau myliu krikščionišką bažnyčią. Like some of those songs are very nice. I remember them. Yep. Holy, holy, holy. But hallelujah, hallelujah, hallelujah. I love those songs. They're very beautiful. I love those Christian songs. Jie gėda tokias labai gražias dienas. Man jos labai patinka. We have ours. Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare. So it's the same principle. Tas pats principas yra. We follow the same principles that the Christians do. Mes sekam tais pačiais principais, kur krikščionys seka. We do it better. Tik tai stengiamasi daryti geriau. The Bible says thou shall not kill. Biblija moko nežudyk. But they're all eating meat. Bet visi valgo mėsą. The animals are killed and they eat the flesh of killed animals, but that's a violation of the Ten Commandments. Yra žudomi ir tada jų mėsa valgoma, bet tai yra 10 Dievo įsakymų pažeidimas. As a Christian growing up in the Christian church, nobody followed the Ten Commandments strictly. Niekas nesiekė šitais nurodymais, aš žinau. But the Hare Krishnas, they strictly follow the Ten Commandments. Ir aš radau Hare Krishnas, kurie seka tais nurodymais. The Ten Commandments says you should never look at a woman lustfully. Taip pat yra sakoma, niekad į moterį geismingai nereik žiūrėti. But all my friends in the Christian church, they were always looking at the girls going, Bet visi mano draugai bažnyčioje žvalgydavosi merginas. That's not Christianity. Tai nėra krikščionybė. But in Krishna consciousness we see every woman as our mother. Bet Krishna sąmonė mes mokomės kiekvieną moterį matyti kaip mamą. Even a beautiful young girl it could be like a beauty queen still she's my mother. Net gražiausia gražuolė. I see every woman as my mother. Matome kaip savo mamą. That's what the Bible says but the Christians don't follow them. Biblija to moko, bet ne visi to seka. They look lustfully at women. Jie geismingai žiūri moterį. But we Hare Krishnas we see every woman as our mother. Bet mes sakom visos moterys yra mūsų mamos. So in this way we are following the Ten Commandments strictly and the Christians do not. Todėl mes griežtai sekam 10 Dievo įsakymų. So that's why I say we are the best of the Christians. Todėl galiu pasakyti, esam geriausi krikščionys. So I appreciate your question. Labai ačiū už klausimą. Your son is very nice. Jūsų sūnelis yra labai that means geras. You are also very nice. Reiškia, ir jūs labai gerai esat. And we thank you for being such a wonderful mother. Ačiū, kad jūs esat tokia gera you mama. You have such a saintly son like this. Kad tokį šventą sūnų užauginot. This is your good qualification. Tai jūsų geroji kvalifikacija. Ačiū labai. Okay. Next. Ar aš galėčiau pranamą gauti iš jūsų? I want to get pranama mantra from you. All right. When it's authorized, I have them right here. No, it isn't. Not authorized yet. When the day comes, you're authorized by the temple president, you'll get it from me. You have to qualify yourself. You find out from him how to become qualified, and then you can get him. Turi sužinot, kokia yra kvalifikacija, greiptis pas šventyklos administraciją ir kai gausi rekomendaciją, galėsi turėti pranamą mantrą. It's a very big responsibility to become an aspiring disciple of a bona fide spiritual master. Tai yra didelė atsakomybė tapti kandidatu į mokytojo mokinius. You have to learn how to regulate your senses very nicely. Turi išmokti, kaip kontroliuoti savo jusles. If you study, here's a verse I'm going to give you to study that will qualify you to become my disciple. Tai yra nuostabus posmas, kurį tu studijuok ir tai padės tau pasiekti kvalifikaciją. We have a book called The Nectar of Instruction. Tokia yra knyga Pamokymų nektaras. The Invocation Mantra. Yra pirmoji mantra. Vatsa vegam manasa krauda vegam jiva vegam mudaro pasta vegam etan vitan yo vishahete dira sirvam apimam pribivim rishishya. Control, you have to bring your mind, words, anger, tongue, belly and genital under control. Tu turi kontroliuoti savo protą, pyktį, savo mintis, savo genitalijas ir pilvą.
That's what you have to do. Tą turi išmokti daryti. So by doing that you become qualified, then I can initiate you as my disciple. Ir kai tapsi kvalifikuota, aš tave priimsiu į mokinius. I would like to make you my disciple. Labai noriu, kad būtų mano mokinė. You have to learn how to control mind, words, anger, tongue, belly and genitals. Turi išmokti kontroliuoti savo pyktį, žodžius, savo genitalijas ir pilvą. So I'm praying to Krishna now that you may be blessed that you can do that. Taigi meldžiuosi Krishna, please bless this girl. That she can become qualified to become my disciple. Prašau padėk šiai merginai tapti kvalifikuotai, tapti mano mokinė. Okay, next. Kitas klausimas. Ashta Shaggy David Azing. The famous questioner. Pati žymiausia klausimų uždavėja Asta Saki. Mūsų prigimtis yra sakoma tarnauti aukščiausiai Dievo asmenį Krišnai. Bet iš tikrųjų, jisai yra absoliutus. Jis viską turi. Jis pats turtingiausias, pats gražiausias. Jis nuo nieko nepriklausomas yra. Tačiau mano materialus protas, jisai supranta, kad reikia tarnauti tam, kuris yra silpnesnis už tave. Tai yra seniem tėvam. Tėvam, kurie turi mažus vaikus, kurie yra bejėgiai. Va padėti tam ir tarnauti tam, kas yra bejėgis, kam reikia padėti. O viešpats yra visagalis, jis neturi rataranį, jis meilę turi, jis viską turi. Tai kam jam reikalinga mano meilė? We supposed to serve God, Krishna. But Krishna is all powerful and he has everything. My mind is telling that maybe it's better to serve someone who is poor, someone who has need. Of service, because God already has everything. Can you comment on this? Yes, God doesn't need your service, that's a fact. Faktas, kad Dievui nereikia jūsų tarnystės. But you need to serve God. Bet jums reikia tos tarnystės. Otherwise, you're the poor person. Kitu atveju, jūs būsit vargšė. Who needs help. Kuriai reikės pagalbos. Next question. Kitas klausimas. Yeah. Vedose sakoma, kad visi mūsų norai išsipildys anksčiau ar vėliau. Tai mano klausimas, kaip mokytis nešti atsakomybę už savo norus, net ir pačius blogiausius. In Vedas it is said that all our desires will be fulfilled. So how we can learn to take responsibility for our desires? By surrendering to Krishna. Tai galima padaryti, išmokti, atsiduodant Krishnai. As long as you desire a material sense gratification, all your desires will not be fulfilled. Tol, kol tu trokši juslinio pasitenkinimo. But when your desire is simply to please Krishna. Kai tavo troškimai bus tik tai patenkinti Krishna. Then all, when you have you're totally pure, your only desire is to please Krishna with every thought, word and deed in all times, places and circumstances. Kada tavo troškimai bus tik tai patenkinti Krishna, bet kokiomis aplinkybėmis. When you come to that level, every desire you have will be perfectly fulfilled. Tada tu būsi, tavo troškimai bus visi patenkinti. So why be frustrated? Taigi, nepergyvenk. Holding on to material desires. Ir nebūk įsikibus savo materialių troškimų. Niekad jų visų nepatenkinsi, neįmanoma. Absolutely impossible. So just embrace the program of spiritual desire. Todėl apkabink tik tai dvasinius troškimus. 100% spiritual desire and then every desire you have will be fulfilled. Jeigu turėsi tik tai savo dvasinius troškimus, tai visi tavo troškimai bus patenkinti. Next. Kitas klausimas. Hare Krishna. So, jūs minėjote, kad reikia kontroliuoti savo jūslės. Koks skirtumas yra tarp kontroliavimo jūslių ir nuslopinimo jūslių? You mentioned that we have to control our senses. I want to ask, what is the difference between controlling senses and suppressing senses? Suppressing them. What is the difference between controlling and suppressing? Some transcendentalists. Yra kai kurie transcendentalistai. Their idea is you turn off your senses. Tai yra žmonės siekiantis dvasinio tobulumo. Jie nori savo jūslės užgniaužti. Close your eyes. Užmerkti akis. Go to a quiet place. Užsidaryti kažkur kalnuose. Kur nieko negirdėsi. You can't see anything. Nieko nematysi. You can't smell anything. Nieko neužuosi. You just try to completely turn off all connection with anything related to your senses. Pilnai užgniauši bet kokią juslių kontaktą su juslėmis. It's a type of meditation. Tai yra tam tikra meditacijos rūšis. But the difficulty is the senses want to be engaged. Bet problema ta, kad juslių prigimtis jos nori būti užimtos. You cannot permanently
disengage them. Negalite amžinai jų sustabdyti. If you don't engage them with spiritual things, eventually they will go back to material things. Jeigu jų neužimsite dvasiniais dalykais, jos grįš prie materialių. Vishaya vinivartante nirahar rashidehina rashavashang rasopyashtra parang vishmanivartate. The embodied soul may be restricted from sense enjoyment. Įkūnytoji siela gali susilaikyti nuo juslinio pasitenkinimo. The taste for sense objects remains. Bet skonis tiem dalykam išlieka. But ceasing such engagements by experiencing a higher taste. Bet siela patyrusi aukštesnį skonį. Is fixed in consciousness. Įsitvirtina dvasinį sąmonį. So you may try to withdraw yourself like a turtle going into the shell, you see. Galite save bandyti užgniaužti kaip vėžlys įtraukdamas visas galūnes. Just block everything out. Užsiblokuot nuo visko. Eventually you want to open the shell and peek out and see what's going on. Bet anksčiau vėliau vis viena išeisite iš savo kiautų ir apsižvalgysite. So you learn how to engage your senses in the service of the master of the senses, Rishikesh Krishna. Todėl, kol neišmoksite užimti savo jusles tarnauti Dievui, you will go back to material sense gratification. Kuris yra juslių kontroliuotojas, jūs vėl grįžtate prie savo juslinio pasitenkinimo. Even great mayavadi philosophers. Net didieji mayavadžiai filosofai. Who spend millions of years merging into Brahman. Praleidę milijonus metų susilieję su Brahmanu. Abruya krichchena parampadam pada patantyado nadishadushmadangriha. Even after these great souls spend millions of years merging into Brahman, they come back again to material sense gratification. Tos sielos, kurios buvo susilieję su Brahmanu, po milijonus metų vis viena grįžta į materialų pasaulį. So instead of just closing your eyes and closing your ears and closing your nose and closing off everything like a turtle in the shell. Vietoj to, kad viską užgniaužiant kaip vėžliui. I mean, how can you earn a living? Kaip jūs tada gyvensit? How are you going to pay your rent? Kaip už nuomą susimokėsit? Some yogis in India, they wanted to do that. They wanted to block off everything. Kai kurie jogai Indijoje taip daro. They were very powerful in their yoga practice. Jie galingi savo jogos praktikoje. They were able to stop breathing also. Jie net nustojo kvėpuoti. They were so powerful. Jie tokie galingi. They buried themselves alive down in the earth. Jie pasilaidojo save gyvus po žeme. So they could do their meditation without any disturbance. Kad galėtų ramiai medituoti. But then somebody came, they wanted to build a building there. Bet kas nors ateina ir sugalvoja ten pastatyti pastatą. They're building up the earth and they dug up these yogis by accident. Traktoriai kasa pamatus ir randa tos jogos. And the yogis are very angry. You have ruined my meditation. Ir jogas užpyksta, sugadinot man meditaciją. So the thing is, if you try to block everything out, jeigu bandysite užsiblokuot nuo visko, it doesn't work. Tai neveiks. That's very, very difficult, and you will eventually fall back down to material consciousness. Tai labai sunku, anksčiau vėliau vėl grįžti į materialų gyvenimą. So instead of trying to block it all up, just spiritualize your senses by engaging with the service of Krishna. Todėl vietoj to, kad užsiblokuoti, reikia kaip tik užsiimti tarnystę Dievui. Therefore, Rupa Goswami advises. Todėl Rupa Goswamis patarė. Rishikesha Rishikena Sevanam. Engage your senses in the service of the master of the senses, Rishikesh. Naudokite savo jusles, kad tarnauti aukščiausiam Dievo asmeniui, juslių kontroliuotojai. And then because you're getting a higher taste from serving Krishna. Ir tada gaudami tokį didžiulį džiaugsmą, aukštesnį skonį iš tos tarnystės. Tada materialinė energija jūsų nebežavės. Prabhupada said you can put me in a room full of naked women. Prabhupada sakė, galit mane į kambarį su nuogom moterim uždaryti. And my mind will not be attracted. Mano protas nebus sužavėtas. Because that devotional service is a higher taste. Nes atsidumo tarnystė suteikia daug didesnį džiaugsmą ir skonį. Is that clear? Okay. Next. Kitas klausimas. Okay, I have one more question. So, koks skirtumas yra, Krišna sąmonė daug kalbame, nuolankumą ir kuklumą. Koks skirtumas tarp kuklumo ir žemo savęs, vertinimo savęs? What's the difference between low self-esteem and humbleness? Difference between low self-esteem and real humbleness. Low self-esteem, yeah. Actually, humility elevates one to the highest platform. Nuolankumas žmogų pakelia į aukščiausią platformą. Of esteem. Savivokos. They're just the opposite. Savivertės. O the more you, in other words, the more you become humble. Kuo tu tampi tikrai nuolankus? The more you become dear to the Lord. Tuo tampi brangesnis viešpačiui. So that
we don't need to puff ourselves up. Mums nereikia būti pasipūtus. Instead of trying to appreciate yourself, vietoj to, kad mėginti patiems save garbinti, just try to appreciate God. Bandykime įvertinti ir gerbti Dievą. And the more you can appreciate God, ir kuo tu daugiau vertinsi Dievą, the more God will appreciate you. Tuo daugiau Dievas vertins tave. So when you become appreciated by God, ir kai tave įvertina Dievas, you develop automatically the greatest esteem of anybody in the whole world. Tu automatiškai turi pačią didžiausią savivertę. That like Lord Jesus says, kaip Jėzus mokė, blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Palaiminti nuolankieji, nes jie. So one who is humble has the greatest esteem of anyone in the whole world. Jie paveldi žemę, taigi tie, kas turi tikrą nuolankumą, jie turi didžiausią savivertę. Jėzus tai patvirtina. Those who want to puff themselves up, don't you know I'm great? Ir tie, kurie nori būti pasipūtę, ką nežinai, koks aš didis. They're just rascals. Jie paprasčiausiai niekšai. But those who become very humble and think God is great, you see. Bet tie, kurie galvoja, ne aš didis, o Dievas didis. It's like the Muslims pray, Allah Akbar, you see. Kaip musulmonai sako, Allah Akbar, Dievas didis. The one who becomes more and more appreciating God. Tas, kuris daugiau vertina Dievą. He enjoys the highest esteem. Jisai mėgaujasi pačia didžiausia savivertė. Even at this very day, who is esteemed more in the world? Napoleon Bonaparte or Jesus Christ? Kieno šlovė didesnė, Napoleono ar Jėzaus Kristaus? Joseph Stalin? Ar Stalino? Prophet Muhammad, you see. Ar Mohamedo? The persons that have the highest esteem in history are the saintly persons and they took humble position. Patys žymiausios asmenybės yra tie, kurie nuolankus. So if you want esteem, taigi, jeigu norit pripažinimo, the way to really get esteem is by simply giving all praise to God. Visa šlovė Dievui. And automatically you become the most esteemed person in the whole world. Ir automatiškai jūs tampate žymus. So maybe that helps for you to understand this. Tikiuosi, tai padeda jums suprasti. The more you want esteem, the more you lose esteem. Ir kuo daugiau tu nori pripažinimo, tuo daugiau jį prarandi. Yes. Visi žinom, kad reikia būti nuolankiu. Tai o kaip tą vidinį nuolankumą išsiaudyti, nes išoriškai gal ir išeina nusilenkti, bet visi žino, kad tai tiesiog išoriškai nusilenkė, o viduj ten nežinia, kas vyksta. Everyone want to be humble, but how to learn to be humble inside? Because external I can bow down, but everyone knows what's happening inside my mind. By taking a spiritual master. Reikia priimti dvasinį mokytą. He will smash your rascal false ego. Taip tu sutraiškysi savo netikrą ego. That's what you have to do. You have to have a guru. Tą reik daryt, reik turėt guru. He'll teach you to be humble. Ir jis išmokins tave. As long as you don't have a guru, forget it, you'll never become humble. Kol neturi jo, nepamiršk, nebus niekada. Only become humble is become a disciple of a bona fide spiritual master. Nori tapt nuolankus, turi priimt mokyti. Till then, your little false ego thing will keep going on and on and on. Iki tol tavo tas netikrasis ego pastovi egzistuos. Next. Pass it back to... Pastarąsias kelias dienas mokytas dažnai minėjo, kad labai svarbu atsiduoti dvasiniam mokytui, priimti dikšą iniciaciją ir tada trečias elementas paklusnumas dvasiniam mokytui. Galbūt galėtų tą paklusnumo idėją praplėsti. A few times mentioned that is so important these three things, to take shelter, initiation and follow obedience. Yes. Obedience. Yeah. Maybe you can explain more this third very important step, obedience. What does it mean? Obedience to the spiritual master is absolutely essential. Pats svarbiausias momentas yra paklusnumas dvasiniui mokytojui. Without obedience you're not really a disciple. Nes be to jūs nesat mokinys. You may be a disciple in name, but you're not a disciple in fact. Gal jūs tik tai tokį vardą mokinio turit, bet jūs iš tikrųjų nesat mokinys. The easiest way to understand what is the meaning of obedience to guru is to study the life of Srila Prabhupada. Geriausias pavyzdys, kad suprasti, ką reiškia paklusnumas mokytojui. He was given the order to spread Krishna consciousness to the English-speaking world. Reikia studijuoti Prabhupados gyvenimą. Jisai gavo nurodymą iš savo mokytojo, kad jisai turi skleisti dvasinės žinias visame pasaulyje. And he dedicated his entire life to carrying out that order.
Ir jisai visą savo gyvenimą paskyrė, kad įgyvendinti šitą mokytojo nurodymą. As Srila Prabhupada explains, one should take the order of his spiritual master as his very life and soul. Ir Srila Prabhupada moko, kad dvasinio mokytojo nurodymą reikia priimti kaip savo gyvenimo sielą. In ISKCON, unfortunately, we have too many people who don't do that. Deja, mes savo judėjime turime per daug žmonių, kurie to nedaro. They take the initiation vows. Žmonės priima iniciacijos įžadus. They don't keep them. Ir jų neseka. Obedience means every day you chant at least 16 rounds. Paklusnumas reiškia kiekvieną dieną kartuoti 16 ratų Hare Krishna mantros. Strictly avoid illicit sex. Griežtai vengti neleistinų lytinių santykių. Mėsos valgymo, intoksikacijų ir azartinių žaidimų. That's obedience. Tai yra paklusnumas. And whatever other instructions your spiritual master gives you, you must carry them out faithfully. Ir kokį dar jums nurodymą dvasinis mokytojas beduotų, su tikėjimu reikia jį vykdyti. It's very simple. Whatever he tells you, you do it. That's all. Labai paprasta. Ką mokytojas paprašo, tą tu darai. Then you are an obedient disciple. Otherwise, if you don't follow his instructions, you're simply a nonsense. Tada esi paklusnus mokinys. Kitu atveju tai yra tiesiog nesąmonė. Next. Kitas klausimas. Hare Krishna. Labai, kaip, žodžiu, kaip, kadangi esu šeimos žmogus ir mama, ir tas labai man, kaip čia pasakyti, tokį prieštaravimą duoda. Aš turiu tarnauti Dievui, bet to pačiu aš tarnauju šeimai. Ir kai vaivardina, ką tu turi laikytis, ta prasme, kad tu negamini mėsos, tarsi nevalgo jos. Nevartoja dar kažkokių produktų, o tavo šeima jau yra įpratus daryti šitos dalykus. Kaip įgyvendyti gal tai šeimoje, teisingiau, kaip subalansuoti visą tai, kaip tą kelią pradėti tokį, nes tai yra labai sunku daryti iš karto. Nu, galima išprotėti, tiesą pasakius, aš visą savaitę apie tai galvojau ir nu, tai yra labai sunku. It is very hard for me, I all week was thinking how to properly balance my life. I have to serve Krishna, but at the same time I have a family and I myself don't eat meat and drink liquor, but my family, they eat meat and how I can Do balance. Do you have to cook meat for them? No, I don't. Oh, then you have no problem. Jokių problemų pas tave? Just practice and, you know, practice on your own and Don't worry about it. If they're doing their nonsense, you do your pure practice of Krishna consciousness. Jūs tiesiog praktikuokite savo dvasinį gyvenimą ir nepergyvenkite dėl jų. Invite them to the temple. Pakvieskite juos į šventyklą ateit kartais. You see? You give them you have to make them devotees also then. Ir jie irgi taps atsidavusiai. But you know what? Bet žinot ką? Relatives are relatives. Kad mūsų artimieji yra labai relatyvus klausimas. You know who actually are your relatives? Žinot, kas yra mūsų artimieji? All living entities is your relatives. Visos gyvosios būtybės yra mūsų artimieji. Because we're all the children of God. Nes mes visi Dievo vaikai. Every single living entity in the whole universe is your relative. Kiekviena gyva būtybė yra mūsų artimasis. So stop thinking that these are your relatives and these are not your... Everyone is your relative. Negalvokite, kad čia mano artimieji, o čia ne. Visi yra jūsų artimieji. Your problem is your bodily consciousness. Problema yra kūniška samprata. You're still thinking that you're that body. That's your real problem. Jūs galvojate, kad esate šitas kūnas. Va čia ir yra problema. The relative is not your problem. Artimieji, tai ne jūsų problema. Your problem is you're thinking that you are that body. Jūsų problema, kad jūs laikote save savo kūnu. So just realize you're not the body. Jūs turi suprasti, kad jūs nesate šis kūnas. Jūs esate siela. And my relatives are all living entities throughout the whole universe. Ir mano artimieji yra visos gyvos būtybės visoj visatoj. And then you won't have any difficulty. Ir tada problemų nebeliks. Are you chanting 16 rounds regularly? Ar kartuoji 16 ratų jau? That's what you need to do. Tą reikia daryti. You need to chant 16 rounds regularly. Reguliariai kartuokit 16 ratų. All the principles. Siekite reguliuojamaisiais principais. Become an initiated disciple. Tapkite mokinę. And then you'll be in bliss at every minute. Ir problemos išspręsit. Nothing, no anxiety will ever touch you ever again. They'll just bounce right off. Visos problemos atšoks nuo jūsų. Now you do that. Ar gerai? You bring a Harinam chadar, isn't it? Turit čadarą labai gražų Harinamos. Yeah. So now you have to put Harinam chadar in your heart also. Dabar tokį patį čadarą savo širdį uždėkit. Hare Krishna, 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 Hare, Hare. Hare Ram, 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 Hare. And that will protect you from all the bad association. Ir tai apsaugos jūs nuo viso, kas bloga.
Keep the holy name going always in your heart. Tiesiog šventą vardą visą laiką laikykit savo širdyje. No anxiety will ever touch you ever again. Ir jokių problemų, jokios problemos jūsų nepalies. Okay, next. Kitas klausimas. Aš, nu, girdžiu kartais vat demoną vienu žodžiu. Jisai grasina, kad nužudyt nori ir vienu žodžiu lūpomis kitų kalbą ir tiesiog girdi galvoj vienu žodžiu, per mintis vienu žodžiu demoną. Kaip apsisaugot ir jo nebijot? In my head I always hear the demon who is telling me bad things and he wants to kill me or something. Tell him to get lost. Pasakyk tam demonui neždintis. Next. Kitas klausimas. Hare Krishna. Aš meldžiuosi ir linkiu savo vyrui, kad jis irgi ateitų Krishna sąmonę, bet ar tai nėra savotiška prievarta, nes Dievas tai duoda laisvą valią. Net Dievas duoda laisvę valią, gal tai yra, gal aš neturiu teisės. I'm praying for my husband and wish to him to come to Krishna consciousness, but I'm afraid that this is some force because God gives free will. I'm asking if I'm doing properly. Yes. Taip jūs darot gerai. Actually, we're supposed to pray for all living entities. Mes turėtume melstis už visus, ne tik už vyrą. Prahlad Maharaj prays that every single living entity in the whole universe can become delivered. Prahlad Maharaj savo pavyzdžiu meldžiasi, kad visos gyvas būtybės visoje visatoje gautų išsivadavimą. That's how I pray. Taip ir aš meldžiuosi. I'm praying for your husband every day. Aš už jūsų vyrą kasdien meldžiuosi. That he can become a devotee. Kad jisai taptų atsidavusiu. So you can also pray that he becomes a devotee. We'll both pray for your husband. Taip pasimelskime kartu už jį. May your husband become a devotee. Tegul jūsų vyras tampa atsidavusiu. Keep praying that way. Melskime taip toliau. And it may happen. Ir gal tai nutiks. Next. Yeah. Hare Krishna, could you please kindly explain what if sometimes I can feel the envy for the, like someone is doing maybe the devotional service better than me and I can feel this envy sometimes. What That's should wonderful. I... Gal galit paaiškinti, ką daryti, jeigu matau, kai kažkas tarnauja geriau už mane ir aš labai pavydžiu, ką daryti? All glory is to your transcendental envy. Labai gerai, čia labai geras pavydas yra. Prabhupada wrote me a letter about that directly. Prabhupada man asmeniškai apie tai rašė. I told him how I was envious that of God brothers who were getting his association more than me. Aš parašiau Prabhupadai, kad pavydžiu savo dievo broliam, kurie daugiau gauna galimybės bendrauti su Prabhupada nei aš. Prabhupada, I don't this isn't good. I shouldn't be envious of my God brothers. Ir aš maniau, kad tai labai negerai, neturėčiau būti pavydus. How can I get free for this envy? I asked him. Ir paklausiau Prabhupados, kaip išsivaduot nuo to. And he didn't tell me to get free from the envy. Ir jis man visai nesakė to daryti. He said transcendental envy means when you see someone is serving Krishna better than you, you should try harder so Krishna will notice you also. Šitą Prabhupada atsakė, kad transcendentinis pavydas reiškia, kad kai matai, kai kažkas tarnauja Krishnai geriau už tave, tu turi dėti visas pastangas, kad dar geriau patarnauti Krishnai. So actually I'm proud of you. Taigi aš tavim didžiuojasi. Your envy is wonderful. Geras tavo pavydas. Continue in this envious way. Toliau tai pavydėk. When you see someone is serving Krishna better than you, kai matysi, kad kažkas geriau už tave tarnauja, you should try harder so Krishna will notice you also. Bandyk dar geriau tarnaut, kad Krishna tave pastebėtų. Thank Next. You very much. Next. Kitas klausimas. Noriu paklausti, gal mokytas gali paaiškinti principą, kad kaip, kokiu būdu tarnaujant Dievui mes darome pačią geriausią tarnystę visom kitom gyvom būtybėm. Maybe you can explain how it works that by serving Krishna we give the best service to everyone. Yes, when you bow to the root of the tree, all the leaves and branches are nourished. Labai geras pavyzdys, kada jūs laistote medžio šaknis, tai visi lapai gauna vandens. When you feed your belly, every cell in your body is nourished. When you feed your belly, every cell in the body is nourished. O kai maistą dedate į pilvą, tai kiekviena kūno dalelė gauna maisto medžio. So God is the root of all existence. Taigi Dievas yra visos egzistencijos šaknis. The belly of all existence. Visos egzistencijos pilvas. So when you serve God, you render the best service to every living entity throughout all of existence. Taigi kai tarnaujate Dievui, tai suteikiant pačią geriausią tarnystę visom gyvom būtybėm visoje visatoje. Next. Kitas klausimas. Yeah.
Envy Devi Dasi here. Okay, you. Envy Devi Dasi, that's you. No, I'm taking you again. It's running somewhere all the time, like you're trying to keep like focus on the Maha Mantra, but still your mind is flying somewhere. Gal galėtumėt paaiškinti, ką daryti, kai bandant kartoti mantrą, protas skraidžia po visą visatą, nors ir stengiamės susikoncentruoti į mantrą. There's a nice verse that I want you to memorize from the Bhagavad Gita. Norėčiau, kad išmoktum šitą posmą iš Bhagavad Gitos. You memorize this verse, and whenever this happens, you just chant this verse. Ir kai taip tik tai atsitinka, sukartok šį posmą. Yato yato nishchalati manas chanchalamastaram tatas tatanayam yaitad atmanyayavishamnaya. I think it's chapter 6, I think it's verse 26, isn't it? 6:26 atrodo. 6:26. Yeah. Memorize Bhagavad Gita 6:26. Išmok 6:26. You would say the Sanskrit and you also can say it in your local language. Ir sanskritą ir vertimą į tavo kalbą. Vertimas yra toks. From wherever the mind wanders, due to its flickering and unsteady nature, one must bring it back under the control of the self. Kad ir kur nukryptų iš prigimties permainingas, nepastovus protas, būtina jį grąžinti savojo aš valdžion. And then go back to your japa again. Ir vėl grįž prie savo džapos. Krishna is ordering you. Krishna tau duoda nurodymą. To bring your mind under control. Grąžin protą savo iš kontrolę. If you repeat his order, that will be great potency. Ir jeigu laikysis jo nurodymo, bus didžiulė jėga. When you say that order, it'll be Krishna directly telling you to do that. Kai sakai šitą posmą, tai Krishna asmeniškai tau nurodo. And that order of Krishna will empower you to keep your mind fixed. Ir šitas Krishnas nurodymas duos tau jėgų susikoncentruoti į mantrą. Thank you. Next. Kitas klausimas. Ar aš teisingai suprantu, kad pagrindinis mokytojo nurodymas mokiniui tai yra laikytis 4 principų ir kartoti 16 ratų. Jeigu taip, tai mano protas niekšas mano, kad aš tų principų ir viską darau teisingai. Bet kodėl tada neišeina išvengti 10 įžeidimų šventų dievo vardų kartojimo? Čia kažkoks užburtas ratas. If I understand properly, main orders from spiritual master is to follow 4 regulative principles and chant 16 rounds. And yes. If is it true, my mind is telling to me that I am doing this properly, but why I not able to avoid 10 offenses? Oh. You have to ask, the order is also to avoid the 10 offenses. Mokto nurodymas yra taip pat išvengti 10 švento vardų įžeidimų. Nes jeigu atlieki namą paradą, vienas iš 10 švento vardų įžeidimų, tai tu neseki dvasinių mokto nurodymais. I'm your spiritual master. Aš esu tavo dvasinis mokytojas. I'm ordering you not only to chant 16 rounds and follow the 4 principles, I'm also ordering you to train yourself to be completely free from these offenses. That's my direct order to you as my disciple. Kaip mano tiesioginiai mokiniai, mano tiesioginis nurodymas jums yra ne tik tai sekti 16 keturiais principais ir 16 ratų, bet ir save apmokinti, kad visiškai laikytis 10, kad neatlikti 10 švento vardo žaidimų. So by committing these nama praraj, you're definitely disobeying me. Taigi, atlikdama švento vardo įžeidimą, tu be jokios abejonės neklausai mano nurodymų. So now you have to work very hard to give up all the nama praraj. Taigi, nuo šiol turi labai sunkiai dirbti, kad išvengti 10 įžeidimų. Otherwise, I'm not pleased with you. Kitaip aš būsiu nepatenkintas. Because you're disobeying me. Nes neklausysi manęs. Is that all right? Ar gerai? Nu, aš jaučiuosi užburtame rate, žinokite. I feel like in a circle and I cannot come out from the circle. You have to obey me, that's all. Tiesiog reikia paklausyti manęs ir viskas. You have to become very determined. Pray to Krishna. My dear Krishna, I'm not able to follow my spiritual master's order to chant purely your name, so please help me, my Lord. Please help me to become a pure chanter of your names. Turi būti labai ryštinga ir melstis Dievui, brangus viešpatė, aš nesugebu sekti mokytojo pamokymais, prašau padėk man tirai kartuoti šventus vardus. You must intensely beg Krishna. Intensyviai reikia maldauti Krishnos pagalbos. And I'll give you an insider secret in this connection. Ir duosiu tau paslaptį.
Krishna bhakti rasa bhavita mati kriyatam yadikato palabhyate tattalayam apimuyam ekalam janmakoti sekretari nalabhyate. Pure devotional service in Krishna consciousness. Tai yra atsidavimo tarnystė Krishna sąmonėje. Cannot be had even by executing pious activities for millions of lifetimes. Nepasiekiama net milijonus metų atliekant dorovingą veiklą. It can be attained only by paying one price. Jinai pasiekiama mokant tik vienintelę kainą. Which is the intense greed to attain it. Tai intensyvus troškimas tai gauti. Therefore, if it is available somewhere, todėl, jeigu tai įmanoma gaut kažkur, one must purchase it without delay. Žmogus turėtų tučtojau tai įsigyti. So, my dear disciple, brangi mano mokinė, instead of being greedy for any material thing, vietoj to, kad siekti kažko materialaus, you should have one greed and one greed only. Tu turi turėti tik tai vieną troškimą. And that is to become a pure chanter of Krishna's name. Tapti tyru Krishnos mandų kartotoju. That greed is the purchasing price. Tai yra kaina, from which you can buy the ultimate commodity, pure love of God. Šitas troškimas tapti tokiu kartotoju yra kaina, už kurią mes įsigijam tyrą atsidavimą tarnystę. Now give up all forms of material greed. Taigi atsisakyk bet kokio materialaus gobšumo be greedy only for pure Krishna bhakti and nothing else. Ir būk gobši tik tai Krishna bhakti ir nieko kito. That will solve all your problems. Ir tik tai spręs tavo problemas. You'll become my best disciple. Tapsi mano geriausia mokinė. Next question. Kitas klausimas. He hasn't asked one yet, so I'll give him priority. What are some of the symptoms that to know that I am now becoming free of the offenses to the holy name? Kokie yra simptomai, kaip man žinoti, kad aš išsivaduoju nuo švento vardo įžeidimo? Bhakti vrashanu virava viraktir nanyatra shaishataka eka karlaha prapadyamanash yatasnanashush tushti puchichabrago nagasam. Devotion, direct experience of the Lord and detachment from material sense gratification occurs simultaneously from one who has taken shelter of the Supreme Lord. Just as nourishment, satisfaction of the tongue, and eradication of hunger occur increasingly with each bite from one who is engaged in the activity known as eating. Maybe word by word. Devotion, atsidavimas, direct experience of the Lord, tiesioginė viešpaties patirtis, detachment from material sense gratification, ir atsiribojimas nuo juslinio pasitenkinimo, occurs simultaneously, apsireiškia automatiškai, from one who has taken shelter of the Supreme Lord, pas tą, kuris priima viešpaties prieglobstį, just as nourishment, lygiai taip pat kaip pasimaitinimas, satisfaction of the tongue, liežuvio pasitenkinimas, and eradication of hunger, ir alkio praradimas, occur increasingly with each bite, apsireiškia kiekvieno kąsnio metu, for one who is eating, pas tą, kuris valgo. So, just as by eating you can know your belly is getting filled, lygiai taip pat, kai valgydamas jauti, kad tavo pilvas prisipildo, when you actually feel the awakening of love within your heart for Krishna, lygiai taip pat, tu kai pradedi jausti pabundančią meilę Krishnai, for guru, dvasiniui mokytojui, for vaishnavas, visiems vaishnavams, and for all living entities, visom gyvom būtybėm, and you begin to become aware of Krishna wherever you go. Ir tu pradedi Krishna matyti visur, kur beeitum. When you hear a sound like that car, the vehicle going down the road. Kai pradedi girdėti kaip tą garsą, kaip mašinam čia girdim. You hear the vehicle down the road. Krishna says, I am the sound in ether. Krishna sako, aš esu garsas eteryje. You say, oh, Krishna. Tu pradedi visur matyti Krishna. Another one, you see. Vėl pravažiavo mašiną, matai? That's actually a manifestation of Krishna. Tai yra Krishnos apraiška. So in this way, the more you become conscious of Krishna in everything, kuo daugiau tampi Krishna sąmoningas visomis aplinkybėmis, and then the third item is viraktir, you lose all interest in material sense gratification. Ir trečias požymis, tai pradeda nebedominti materialūs dalykai. Because you're experiencing a higher taste of Krishna consciousness. Nes tu patiri daug aukštesnį skonį Krishna sąmonėje. Then you know that your chanting is becoming mature.
Tai tada turi žinot, kad tavo kartojimas yra geras. It takes time. Tam prireikia laiko. I've been doing it for 45 years. Aš 45 metus kartuoju šventą long, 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 long way to go. Ir man dar toli, kur eiti. Honestly, I'm telling you. Kalbu nuo širdžiai. It takes decades of practice to really get mature. Reikia dešimtmečių praktikos, kad tapti brandžiu. So you have to be patient. Taigi, reikia būti kantriam. You can't deviate. Negali every day you gotta follow the principles, chant those around, try to chant them purely as you can. Kiekvieną dieną siek principais ir kiek įmanoma tyriau kartuok šventą vardą. Ir tada po dešimtmečių matysi ypatingą pokytį savo širdies. I'm sure if you look back in your own memory to where the way you were when I first met you there in what was that city? In Tartu. Tartu. Aš esu tikras. You can see a huge difference between the way you were in Tartu and the way you are now, I'm sure. Jeigu prisiminsi, kaip tu jauteisi ir elgėsi, kai tave pirmą kartą sutikau Tartu mieste, tai tu prisiminsi, koks yra didžiulis skirtumas tarp tada ir dabar. You're much more mature now than you were then. Tu esi daug brandesnis lyginant su tuo, kas buvo tada. It's like a gulf of difference between, you know, Leonard and Lila Shuka, das yra milžiniškas Ramachuk. Skirtumas tarp to Lenarto, kurį mes sutikome, ir Lila Shukas prabu. So, if you keep going, that you continue to evolve spiritually over the years and decades, it'll keep happening more and more. Ir jeigu tu tęsi savo praktiką, tai tavo dvasingumas augs ir augs. And that day will come when you become absolutely perfect. Ir diena ateis, kai tu pasieksi visišką tobulumą. Krishna personally reveals himself to you. Ir asmeniškai pamatysi Krishna. You'll actually remember who you are in his transcendental pastimes. Ir prisiminsi, kas tu esi dvasiniame pasaulyje. That glorious day awaits you. Tavęs laukia šios šlovingos dienos. If you stay fixed in this endeavor. Jeigu tu stengsiesi pastovi. Yes. Mano klausimas būtų, ar mokinys priimdamas dvasinį moktą taip pat pasižada anksti keltis ir kartuoti ryte šventus vardus, ar tai tiesiog antrailis dalykas? So my question is, if when a disciple accepts spiritual master, he also commits himself to wake up early in the morning and chant the holy names and maybe do mangalarita, or is just secondary thing which you, if you want, you follow, if you don't want, you not follow. Should the disciple rise early in the morning? Klausimas, ar mokinys turi keltis anksti ryte? Actually, we did a little research in Prabhupada's books this morning. Šį rytą mes ieškojame Prabhupados knygose, ką apie tai. We typed in the word mangalarti in the Vedabase. Mes įvedėm žodį mangalarati. Prabhupada once says that every single devotee must observe mangalarti. Prabhupada nori, kad kiekvienas atsidavęs anksti keltųsi ir dalyvautų mangalarti. Tai nėra tik tai šventyklos gyventojams. Everyone who wants to be awakened their Krishna consciousness. Visi, kurie nori pažadinti Krishna sąmonę, should rise early in the morning. Turi keltis anksti ryte. And sing their Gavastakam prayers. Ir dainuoti Gurvaštakos maldas. And offer a little puja to a photo picture of Krishna. Ir atlikti mažą puja nuotraukai. Everyone should do this at home every morning. Kiekvieną rytą kiekvienas tą turėtų daryti namie. If you do it, you'll every day will be like a mystical experience for you. Ir jeigu tai darysit, kiekviena diena bus mistinė patirtis. Everyone should be awake before the sunrise. Kiekvienas turėtų keltis prieš saulei patekant. Do not let the sun catch you sleeping, the sunrise. Neleiskite saulės spinduliam jūsų paliesti miegančių. You should be up before the sunrise. Reikėtų keltis prieš saulei kylant. When Prabhupada introduced this principle to ISKCON, kada Šila Prabhupada įdegė šitą principą ISKCON, he quoted the famous American philosopher. Jisai citavo žymiausią filosofą Amerikoje. Benjamin Franklin. Benjaminą Franklin. Who said, early to bed and early to rise makes a man healthy, wealthy and wise. Kuris mokė, kad anksti gulti, anksti kelti padaro žmogų išmintingą, sveiką ir turtingą. If you sleep in, you're courting just the opposite. Ir jeigu miegi, būna priešingai. Sick, būni nesveikas, sergi. Poor, būni vargšas. And stupid. Ir kvailas. You know, healthy, wealthy and wise are sick, poor and stupid. Vietoj to, kad būti turtingu, išmintingu ir laimingu, būsi priešingai. So you decide now you decide whether you want to rise early or not. O jūs patys spręskit, norit anksti keltis ar ne. Healthy, wealthy and wise are sick, poor and stupid. Ar norit būti vienokio ar kitokio rezultato pasiekę? Actually, I get up, Manaji gets up at 2 o'clock every morning. Mano žmona keliasi antrą ryto.
I get up, I sleep into 2:30. O aš miegu ilgai iki 2:30. Next. Kitas klausimas. Yeah. All right, but now you haven't asked one yet. Go ahead. Norėjau paklausti, koks yra pats svarbiausias dalykas, kai bandom savęs treniruoti, kad kartuotume šventus vardus tyrai. My question, what is the most important while we trying to chant holy names pure? Holy names purely? What is most important while we trying to train ourselves to chant holy names purely? Fix the mind on the name. Svarbiausia susikoncentruot protą į šventą vardą. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare. In the mood of a child crying out for the mother. Tokioje nuotaikoje lyg vaikas šauktųsi nelaimėje mamos. Krishna, please save me, please save me. Krishna, gelbėk. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. In that way. Tokiu būdu. Next. Kitas klausimas. All right. She gets a chance again. She's a very eager questioner here. Norint išvystyti Krishna sąmonę, ar aš turiu atmesti krikščionybę ir nebesiblaškyti vienu žodžiu, kad Krishna kartoti ar 16 mantrų ir pagal tos keturis principus ir kitus dalykus vykdyti, kas nurodyta Krishna sąmonėje. If I want to develop Krishna consciousness, should I give up Christianity and just follow whatever Krishna said, to follow 16 rounds and follow. Actually, we don't give up Christianity. Mes netmetam krikščionybės. As I explained earlier, we are the best Christians. Kaip aiškinau, mes kaip tik esame geri krikščionys, geriausi. We follow the Ten Commandments better than the Christians. Sekam 10 Dievo nurodymų geriau už bet ką kitą. We accept Jesus as the Son of God, as our Savior, no problem. Priimam Jėzų kaip Dievo sūnų, mūsų gelbėtoją. Jesus is our guru, he's a great Vaishnava Acharya. Jis yra mūsų guru, didis Vaishnava Acharya. We worship Lord Jesus. Mes jį garbinam. No question of giving up Jesus Christ. Nėra klausimo, kad atmesti. We follow him better than anyone else. Mes sekam jo. By following his example of pure love of God. Geriau negu bet kas kitas, sekdami jo tyros meilės Dievui pavyzdžių. Next. Kitas klausimas. Yeah. O tai vienu žodžiu galima lankyti bažnyčią tada ir melstis kartu ir tenai. So can I go to the church and make prayers in the yes, church? Yes, this church is very nice. You come to this church. Taip, gali ir šitą gali bažnyčią ateiti. Čia labai gera bažnyčia. I go to the Christian church sometimes for preaching. I go there and preach to them about real Christianity. Kartais mane kviečia į krikščioniškas bažnyčias papamokslauti. I go to the Christian churches and train them how to become better Christians. Ir mokau, kaip tapti geresniais krikščionim. But since you're not a qualified preacher yet, you should just come here. Bet jeigu nesate labai gera pamokslautoje, jūs become a qualified preacher, then you can go to the Christian churches and enlighten them in real Christianity. Čia apmokinsim jūs ir jūs paskui galėsite jūs kviesti tenais ir skaityti paskaitas į bažnyčią. Till that time, you just come here. O iki to laiko ateikit čia pas mus. But don't be crazy. Tik nebūkit išprotėjus. You can show yourself, be very humble. Būkit labai nuolankiai ir kontroliuokit save. You're a little crazy, you know that? Ar žinot, kad biškį esate išprotėjus? So you gotta curb it down. Reikia būti nurimus. Just be very humble and obedient. Būkit labai nuolanki. Okay, next. Kitas klausimas. Yeah. Norėjau paklausti, kad kaip atsiranda tikėjimas Krishna, ne teorinis, o toks vat praktinis, nes realiai tai atrodo, kad turi tikėjimą, bet iš tikrųjų supranti, kad jo neturi iš viso. Nu, ta prasme, nėra ta realizuota. I want to ask about real faith, because sometimes I feel that I have only theoretical faith, but I want to ask how this real faith developing in the heart. Shraddha. Tai vadinama shraddha. In Sanskrit it's called shraddha. Faith means unflinching trust in something sublime. Tai reiškia netrikdomas pasitikėjimas kažkuo dvasišku. So how do you have faith that let's see a good example.
You've heard that there's some doctor and you've heard that he's a very good doctor that he's cured many people. Pavyzdžiui, girdėjote, kad yra toksai gydytojas, kur labai gerai gydo žmonės. So you have some theoretical faith, well maybe he can cure me. I'll give him a try. Ir jūs įgyjate tam tikrą teoretinį pasitikėjimą, gal pabandysiu pas jį nueiti. So you have some faith, but it's more or less theoretical based on what you heard other people had experienced. Taigi, tikėjimas šioks toks yra, bet teoretinis. So how does your faith become practical and solid faith? O tai kaip tą tikėjimą sutvirtinti? By following the instructions of that physician. Paprasčiausiai nuėję pas tą gydytoją ir sekdami jo pamokymais. And actually experiencing a healing within your body, you see. Ir patirdami, kad jūs pasveikstate. So the way to increase your faith in this process is to follow it strictly. Taigi būdas, kaip įgyti tikėjimą šio procesu, sekti juo. And then you'll actually feel the awakening of love of God within your heart. Ir tada pajusite, kaip jūsų širdyje meilė Dievui bunda. And then your faith will be instead of preliminary or theoretical faith, it becomes solid faith. Ir jūsų tikėjimas iš tokio teoretinio pasidarys praktiniu. Simply by following this process and doing exactly what we tell you to do. Paprasčiausiai labai rimtai sekant šio procesu. Your faith will become very, very solid there. Jūs gaunate labai rimtą tikėjimą. You understand? Ar suprantat? Is it clear? Ar aišku? Okay, next. We gotta stop here. We're getting almost 2 o'clock. Well, that's a few. You can ask this one. Nu, man kilo toksai klausimas, kad mokytojas kalba gan paprastus principus dvasinio gyvenimo, bet gal nėra labai sudėtinga, bet visi nereikia dėti pastangų, kad jie sekt. Mano įdomu, kokį mokytojo pastebėjimas, koks procentas iš atsidavusių rimtai praktikuoja dvasinį gyvenimą ir koks procentas gal tik tai plius minus išoriška, kaip fanai yra dvasinio gyvenimo. You speaking about quite simple spiritual principles, which we have to apply, but not everyone is doing very seriously that. Maybe you can tell from your experience approximately how many persons devotees are applying it very seriously and how many just in the relaxed way. Well, I got initiated with 2 other boys and they're gone. Na, pavyzdžiui, aš turiu Lietuvoj 2. Aš gavau iniciaciją kartu su 2 boys were initiated along with Palashya Das and Parashya. They're both long gone from this many years ago they lived. Prieš daug metų aš gavau iniciaciją kartu su 2 vaikinais, bet jų nebėra jau seniai praktikų. Reality is, as confirmed by Krishna himself. Krishna patvirtina. Manushanam sahasreshu kashchit yatati siddhaye yatatam api siddhanam kashchin mangviti tatpataha. Out of thousands among men, one may endeavor for perfection. Iš 1000 žmonių tik tai vienetas siekia tobulumą. And of those who have endeavored perfection, hardly even one knows me in truth. Tai iš tų, kurie siekia tobulumo, retas, kuris mane sužino. So the fact is that many people are attracted to this movement. Faktas, kad daug žmonių susidomi šio judėjimu. But it's a very elite group that actually seriously follow teachings. Bet tik tai elitinė grupė rimtai praktikuoja šios mokymus. These are the real leaders of ISKCON. Jie yra tikrieji ISKCON lyderiai. Doesn't matter whether you're male, female, young, old, those who are strictly following this process, they're the leaders of this movement. Ar tai vyras, ar moteris, ar vyresnis, ar jaunesnis, tas, kuris rimtai seka, tai yra tikrasis lyderis. Actually, it's a small number who are strictly following. Ir iš tikrųjų, net didelis skaičius žmonių labai griežtai seka. But they, those who are strictly following the orders of the spiritual master, they will have a powerful impact on world history. Bet tie, kurie griežtai seka dvasinių mokytojų nurodymais, jie turės didžiulį jėgą pakeis pasaulio istoriją. So I don't know why devotees are so foolish that they don't strictly follow this process. Nežinau, kodėl atsidavusiai kvailai taip elgiasi, nesekdami rimtai šio proceso. They're doing nothing but cheating themselves. Jie nieko kito nedaro, tik tai save apgaudinėja. Out of the nectar of awakening pure love of God within their hearts as soon as possible. They're cheating themselves out of the nectar of awakening pure love of God within their hearts as soon as possible. Užkesinkit smilkalus, matančiai. Jie apgaudinėja save, prarasdami nektarą, kuris yra jų širdyje ir jie negali jo pasiekti. So my request to all ISKCON devotees. Todėl mano prašymas visų ISKCON atsidavusiųjų. Do not cheat yourself. Prašau, neapgaudinėkite savęs. By not taking this as
your life and soul. Nepriimdami šių pamokymų kaip savo gyvenimo ir sielos. Take Krishna consciousness as your life and soul. Priimkite Krishna sąmonę kaip savo gyvenimo ir sielą. And Krishna will shower his mercy upon you like torrents of rain in the monsoon season of India. Ir jūs gausite tie Krishnas malonės kaip ir liūčių sezoną lietus lyja Indijoje. So we'll stop here. Taigi čia sustosim. And we thank you all very much. Ir labai visiems padėkosim. Ačiū labai. Jis grįžė man sankaršant dasą dikari maradžia ki.